Nevėžį, šiandieną kausi su Tartu universiteto ekipa. Volkus iš toli. Trys taškai. Vaidotas Volkus. Galo pataikyti kėdainiečiai. O čia puikiai suvaikšto kamuolys. Greitas, geras perdavimas. Negali jų paimti Tomas Oreidas. Ir kamuolį pataiso visiškai laisvas be priežiūros paliktas. 44-29. Pavyksta pataikyti Lavui. Trijų taškų zonos metą amerikietis siksliai. Vėja pataiko Tomasas ir vėja Dorbekas. Trijų taškų zonas pataiko Dorbekas. Puikiai. Neblogai dengiasi. Na, iki šiuo epizodo dabar jau blogai dengiasi, nes visiškai paleistas yra Mendelis. Jau 17 taškų skiria komanda, 66-49. Du taškai ir pražanga. Varžovus. Talsas. Nugarą į krepšį ir du taškai. Vaidotas Volkus, randas nuo pat mato pradžios, geresni yra du kartiniai estijos čempionai. Laiku ir vietoje atsiduria aikštės šeimininkai savo timai. Dabar galbūt pavyksime kitaip. Tai dar. Svečių ekipai, o čia ryktingas. Prostranas, perdamas Smiljaničius iš toli, trys taškai. Prostranas. Volkus iš 3 taškų zonas, meta Vaidotas Volkus ir pataiko! Pataiko Vaidotas Volkus ir mažėja atsilikimas. Volkus dalyje veikiausiai bus Volkus perima kamuolį. Jo, dėjimas viršaus ir dar pražanga. Vos nesuklysta svečiai. Tačiau laikas antrodomai bėga. Jo Asaras ir jo 2 taškai bei pražanga. Bendras 2 rungtynių rezultatas plus 12. Tartų komandos naudai, taigi Nevėžis savo pasirodymą Baltijos krepšinio lygoje baigė, o Tartų komanda pirmauja keliauja iš šio Baltijos krepšinio lygos pusfinalį.